Epidemiologinė situacija Lietuvoje vis dar išlieka sudėtinga, ypač Vilniaus regione. O artėja motinos diena, savaitgalis, kada žmonės judės iš vienos savivaldybės į kitą, reikia nepamiršti, kad karantinas tęsiasi. Daugiau apie pačią situaciją ir rekomendacijos, ką reikėtų atsiminti, vykstant į kitas savivaldybės, kaip tik ir kalbiname Visuomenės sveikatos centro atstovę Rolandą Lingienę. Ponė Lingienė, sakykit, situacija Vilniaus regione iš tiesų dega juoda spalva ir rajonas, ir miestas. Kokia dabar situacija? Gal tiesiog apibrėžkite, kas labiausiai kelia nerimą. Na, iš tiesų situacija Vilniaus rajone, kaip jūs ir sakote, kelia didelį susirūpinimą ir pats rajonas, na, nepalankiaja prasme, užima pirmąją vietą Vilniuje pagal atvejų 100 tūkstančių gyventojų 14 dienų laikotarpyje. Vilniaus miestas yra antroje vietoje, taigi atvejų yra tikrai daug ir praėjusią savaitę, na, registravome 2 dienas iš eilės, kai Vilniuje buvo registruota daugiau nei 500 atvejų, 2 dienas, kai daugiau nei 400 atvejų, o praėjusį antradienį, na, pasiekėm iš viso rekordą, tai 615 atvejų, kai panaši situacija buvo tik tai pernai gruodžio pabaigoje, kai buvo pats infekcijų pakilimo pikas. Ir laimiai po to pakilimo pernai būtent ir įvyko lūžis epideminės kreivės. Tai labai tikiuosi, kad ir dabar, kai yra vėl savotiškas pikas, kad tas lūžis ateis gana greitai. Kalbant apie atvejų užsikrėtimo struktūrą, tai dėja apie 45% žmonių nebežino, kur užsikrėtė, arba tiesiog jie nutyli tam tiesą nuo epidemiologų, bet objektyvumo dėlį reikia pasakyti, kad iš tiesų paplitus britiškai atmainai virusas plinta greičiau, atlaisvinus karantino režimą žmonės yra mobilesni, matote, kokie spūstys gatvėse, parduotuvėse, tai iš tiesų žmonės daug kur bendrauja tarpusavyje ir tas susikrėtimas gali būti ir nepastebėtas, tai viena, na ir be abejo, ta pandeminis nuovargis daro savo ir trečioji dedamo yra ta, kad žmonės nori darbą ir mūsų epidemiologai pastebi net neretai, jausdami tam tikrus simptomus, žmonės nesikreipia į medikus ir eina į darbą. Tai tokios galėtų būti priežastis, tai apie tą situaciją, kurios negalim identifikuoti, kur užsikrėtė, vėlgi antroji vieto yra užsikrėtimai šeimose. Tai reiškia, kad infekcija iš darbo vietų ateina į šeimas, iš šeimų jinai pasklinda po ugdymo įstaigas, na ir tas ratas sukasi. Tai reiškia, kad, na, paprastai aiškinant, kad matyt užsikrėtę žmonės nesilaiko izoliavimo taisyklių ir užkrečia kitus šeimos narius, nes tai tiesiog neturėtų taip plisti. Na ir trečioji vietoje yra darbovietės, bet šis procentas yra tikrai nėra žymus. Na ir Vilniaus regione, jeigu matote statistiką, iš tikrųjų nemažai atvejų registruojama ugdymo įstaigose, bet liūto dalį čia sudaro iki mokyklinio ugdymo įstaigos. Pats atvejų skaičius nėra didelis, protrūkiai yra suvaldomi, bet tiesiog jų yra nemažai ir nemažai antrinių užsikrėtimų, kai jau užkrečia kitus esantis izoliacijoje asmenys. Kalbant apie pradinukų grįžimą į mokyklas, tai Vilnius egzaminą atlaikė puikiai ir vakar dienos duomenimis pradinukai buvo grįžę į 78 mokyklas ir praėjusią savaitę mes fiksavome tik 8 atvejus būtent užsikrėtimų pradinėse klasėse. Taip kad tas saugaus grįžimo modelis Vilniuje tikrai veikia, nes matyt tikrai puikiai susivienijo visos mokyklų bendruomenės ir šitą egzaminą tikrai puikiai išlaikė. Na, jūs iš tiesų piešėte, ta situacija tikrai yra dar sudėtinga, ypač Vilniaus regione ir, kaip aš minėjau pradžioje mūsų pokalbio, artėja motinos diena. Tai tikrai bus to judėjimo labai daug tarp savivaldybių, žmonės važiuos, kas sveikint mamų, kas ant kapų. Kokie būtų epidemiologų patarimai, į ką reikėtų labiausiai atkreipti dėmesį, ką reikėtų žinoti artėjant šitam savaitgaliui? Labai sunkus klausimas ir atsakymas matyti nuvils daugelį, bet epidemiologai vis tik labai prašo visų įvertinti savo riziką ir, jeigu įmanoma, pasveikinti mamas naudojantis kitom priemonėm, naudojantis vaizdo ryšiu ir geriausia dovana būtų parašyti mamos ar tėčio, kad jisai pasiskiepytų. Geriausia dovana būtų mamoms, o tie, kurie vis tik tai tikrai vyks, tai, na, tikrai
labai rekomenduočiau, kad nevyktų tie, kurie nėra pilnai pasiskiepiję arba nepersirgę. Jeigu vyks pas mamas ir mamos ir vaikai yra pasiskiepiję pilnai ir persirgę, tai reikia nepamiršti laikytis bendrųjų infekcijos ribojimą stabdančių priemonių. Tai vis tik tai nepamirškim dėvėti kaukių, nepamirškim plautis ir dezinfekuoti rankų ir laikytis protingų atstumų. Tai yra be galo svarbu. Kitas dalykas, ką norėčiau paprašyti, žinau, kad pernai linkėjom Pernai prieš Velykas sakėm, šveskim namuose Velykas, nes kalėdą švesim kartu, toliau vėl situacija kartuosi, tai dabar iš tiesų labai pasiūlyčiau palaukti tėvo dienos ir atšvesti kartu tiek tėvo, tiek mamos dieną. Ir tą sakau visiškai pagristai, nes yra labai įsibėgėjęs vakcinacijos procesas ir po mėnesio situacija gali būti visiškai kita, žmonių daug daugiau bus įgyję imunitetą, taip pat iš tiesų orai padės. Orai bus šiltesni orai, mes būsim daugiau lauke, o virusas plis, bet jo plitimas bus tikrai lėtesnis. Taip kad tikrai matome šviesą tunelio gale, tik reikia dar visų kantrybės, ir vieni kitų palaikymo ir saugoti save ir kitus. Ačiū, ponia Rolanda, jums už pokalbį. Kaip ir sakė epidemiologė, iš tikrųjų šviesa tunelio gale jau matosi, aš dar tik primenu, karantinas tęsis ir taigi, jeigu važiuosite sveikinti mamų, pagalvokite, ar tikrai nebūtų geriau tiesiog galbūt mamai paskambinti ar nusiųsti gėlių puokštę.